Highest mode of the day. Kurma beso, pamiršau įjungt. Naujinimai ten, ką aš sakau, porą žaidimą, aš ten naujų ten tų čato pridėjau. Dabar jau turėtų būt garsas, jeigu neklystu. Nu, esi. Jo. Pasirodė 20 minučių be garsas, streaminau. Turėtų būt garsas, jeigu neklystu. Aš servisą stovu. Tikrai nori į Briuselį važiuot? Tikrai, na. A krovinį pasiėmė? Ne, važiuoju. Tai tu palauk toj firmai, kuriuo čia mane. Nes aš toj firmai stoviu, kur krovinį reik pasiėmė. Eik, tu vėl šausiu, aš kaip pirmą. Kiką gauni, nuvažiuoju savo ramiai atkabinį tą krūvį. Bet man atrodo, aš ten adminų ten nėra. Kaip tai nebus šiandien tau tų adminų? Nu, bent jau kiek žiūrėjau, tai nebuvo nieko, kad aš ten buvau tą pasitarę. Tau krūvinys? Chui parišė. Lauk muzika. Galima ryt. Jau per raudoną šovę, ble, bandyt.
pirki man. Šok je antra. No šok pa? Ili šok? Oooo, kaip damos, pati tokiausia stiga. Kaip tau kažkrosti paskutinę dainą? Kieno? Kažkrosti. Kokie? Nu kažkros daina paskutinė, ta mažulė. Ne, nesiklausiu. Tada, ahujena daina, nežinau, aš negaliu, tada klausau, klausau. Mažulė, mažulė. Deleka užkabina, karas. Atsileikis labai. Ai, gal nelabai tik per... metrų, per veidrodėlį rodo. Už kiek metrų? 60? 160. Aš sakau, gal farmingą reiktų pažaist kada? Nu, reikėtų, bet žinai. O, kurva, maladiec, na. Eik tu, kurva, kiaušinės. Eik tu. A, blėt, krovinė nepažinti, aš kurą tik supisau pagal. Rašyk, fiksi, visio, na. Na, irgi tas. Kaip jis ten susmėtė? Ką žinau, mani trenkės jisai. Jisai susmėtė, kvartė kažkaip, aš nežinau kaip. Jisai mani trenkės, bet prieš mani trenkimuose nežinau kaip mėtės jisai. Tai aš sakau, jisai susmėtė, nežinau ar užtuko greitį, ar kaip tam buvo. Kvartė susmėtė rimtiso tau vaivuotę. Eik tu nakui važiuoji, jisai čia dabar va, ant to posūkio ant dviejų ratų varo. Ant trijų tiksliau čia. Nu varėgi. Blėt, varau. To jau prasidėt karuočio, žiūrėk, visur. Nu vykis, vykis, blėt, atsiliukai kažkaip. Aš tai vėjuosiu, jau. Saugos atstumo laikausi. Nu ir koks saugus atstumos tavo? Aš ne. Tai turėtų būti kempingi šiaip. A? Kempingi šiaip turėtų būti. Man rasa. O, tu kurva. Kiek pasigavai? Blė. 9.7. 100 su atitorais. O, pizė. Stok. Kaps tomus, ach, žie trečias, visą naftą, ohai. Pralindo, blėt, per tarpą. Užkliuvęs pralindo štą. Važiūrė, dar vienas pareina. Tas aivo, kur prieki mūsų važiuoja, užkišo. Palau, blėt, į kalną nekamalino. Važiuok, čiukatų, lietapėdis, va. Su naujas, ne fūro, kurva, nepasilgai. Tai automatas pas mane, ne kai. Pas mane irgi palei nuotaiką.
kūro patinka posakė 100 pasigauni. 104, na. 99, 100, 101, 2. 102 buvo pasigauni daugiausiai. Kaip tu tiek mažai pasigauni? Reikia talo papriekį dėl saugumo apsilengti. Aš sakau, gal farming reikia mažesnį metą paskiem žaidimui. PVZ? Ką? PVZ dabar su tokia technika, kokia tu mažesnį metą paskiem. Ne, ne, nu... Vėl pasim... Jo, vėl pasim gauti apsilengti, sorry. Ne, ant to prasme ne, bet nuo nulio pradėti viską. A, vėl nuo nulio, nu blėt. Ta pradžia tokia sunkia, na. Į kurvą jis man įman posūkį debilą, susipis kurvą. Dar iš galo fūrą pareina pergi. Užkirto kurvą, priešais užlindo dar jis man. Dar į botuvą fūrą iš galo turėjo lenkę. O, kurvą. Ai, pokai. Žmonės ne ant šoną varo. Aš taip tik tiesnai pamatau garsiai. Nes dabar jaučiu, žinau, gal kurią dieną bandysim žiūrėti, ar streamą ir farmingo servą išlaikysim tos internetą. Ką? Sako, aš pabandysiu žiūrėti, ar streamą ir servą išlaikysim tos internetą, ar ne, kada tu gausi laikyti. Neišlaikys. Graži vietuose. Nebloga. Blė, čia nusukimas pavyzdžiui. Norėjau sakyti, bet tu gal pamatysi. Pizė, būčiau taip tiesiai nuvažiavęs. Bet čia įdomas, kraštinės linijos, ane? Paprasme. Pasižiūrė, kaip jos eina. Eina tarp. Taip, o kad neįsitikinė? Nu. Toks būtų galima, ane? Ar jis man taisykia, kad čia atsitikinos? Nėra tokių. Kad panašas buvo, man atrodo. Apie jeigu atminu nėra, gal kur va tas reaktas atsidarytas? Ne, ten jau visada stovi. Ten viena fūro stovė FK karočio, o kitas adminas su mašinos. Rimtai. Aš
kažkokas, gali kojas pavaduoti. Ne, nu kur atvytras ir tiškas, aš man. Ką? Ne, tu kiaušinė, o kur atvytras. Tu matas, kažkai pačios ir kažkai, tai tik tiškas, kas man atvytras. Aš sutiko atsirakinti deganą. Tai odega turiu. Kažkas irgi suko dar. Lietka tup toli. Tai dvi kūras aš man tave. Nu. Ir dabar šitaip važiuosim visą tokia. Labas, mėlytai. Ух ты, курва, как... Ай, кто нахуй? Ты за этой славина. А если это супер, как хера? Ta balta fūra lengvynė eina. Aš be konkurencijos pirmas varos. Prapisai, Seni. Dabar įvažiuok tą juostą, kaip važiuok. Keturiasdešimt praslys kripsa.
Ne, nu paibatas, karočia, stabdau, tas gaidys stabdo. Norėjau praleisti, tai karočia, pisitis nusuko nakui. Kaip tu jie aplink? Ką, aš čia? Ką? Aš jį visai ką trečiai pažiūrėjau. Ai, tas baltas dėl. Jo, jo. Aš kaip, ta, plačiosio sapnė. Down, try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones, go break all of my bones. You won't ache my soul. You can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down the fire. Okay, yeah. Žiūrėjau dabar, tipo, stojame degalinė, ne? Tasai irgi stosi degalinė. Ai, blėt, neišės. Pohai, tas baltas bėja kurva, traukis tik iš avalino, todėl. Žiūrėjau, kaip tas važiuoja, kurva. Žiūrėjau, karva, čia pisa užkišo, nak. Oh, į trijo miesto marą.
push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. Caesar, bauti kampus manęs, Caesar. Say what you want to say. Go take it. Na, kopas, the back here. But I'm here to stay. О, блядь, пауэру на термичке. Tu gal stabdžius sakau susitvarkyk, nu pizą, kad pas tavi nes. Kuro, taip nedaryk, ble. Ką, dar ten kyl ir nakus stovėsim valandą laiko. Bėbi vis į priekį. Kuru, tai tik euro realybė. Per telą pasijungiai? Per kompą, blėt, iš kur sto per telą jungi. Tu žinimo buvai nuleidi? Nu? Jis blėt nesustoja. Nu tai blėt, po update'o čia labai seniai jau nebestu. Tai kad stoja? Nu stoja, žiūrėk, nuleisiu. Tau kai kur statyt, kad jis įvažiuot. Nu žiūrėk, neleidu. Nu, bet nematau tave. Toliau važiuoju, jau turėjai pasivyt seniai. Na kaip visi važiavo žmonės, tik važiuoju. Ką čia grus, tiesiog nori pasakyti, stabdyk. Jau čia susitrankė, bulko pročia, blėt. O! Kurvo! O! Nuskrydo, blėt. O, davins pylė. Ble, dar link Briuselio su pistoniu susukom, jau čia pizda. Ble, reik lenkti visus prašu, na nieko nebus, na. Pizda, čia vėl, na. Kurvas pydaras. Kurvai lagina darė, maik tu, na. O, na, šlikštiniai šia. Jo, vieną šovė atitvarą, nu tu kurva debilas. Nu, aš tą suką padarysiu, nepadarysiu, prašau. Blėt. Pohai, kur per dešinę pusę šitą rauną. Lohas, kur... Važiuot nemok. O, blė, dabar jis man daro. Jei, bet tik kočiu, žiūrėk apmažėjo, blė. Praeitą, ką čia stovėjo. Blė, jau. O, kurva. Nieką nematė, nieką nebuvo, na. Ai, biški žmonių mažiau. O? O, prasideda, ble. Vos judu. Eik tu nahui.
Nu į ko čia nieks nelengvė. Nu davai nakai, žiūrėsim. Ką čia gerą turim. O bliet. Varė. Važiuok čia, karuočia. Ai. Pizė, kaip aš atbulinką važiuoju 7 parą. Vienas per šoną par. Suka kurva užgaudė progą į lygį. Į pisą į atitvarą. Ką jis daro? Reikia, jis stovi, duchas kur užkišo, jis stovi nahui. Beveik tu šauna šį priekį. Trečia juosta tu šį priekį. Trečia juosta šį priekį. O! Užkišo. Aš jau ties nusikimu realiai. Čia biškai mašinas sutraidė. Nežinau, bet čia mašinas ore ką. Čia tikrai tas kamas iš tos polo, nes... Ne, ne. Tokį galtoną kurvą juovaną skaudas dalį. Ne, nu tu kurva, kiaušiu, ai. Čia vienas pa žemę pusę. Aš jau ties nuvažiavim į miestą, o tu kur? Aš autostradai, blėt, ant to tilto joba. Išauk trečią juostą, jo papa. Jums prie nusileidimą į miestą. Bet rimtai nėra adminų.
O, blėt, kaip gerai mašina skraido ore. Tai viena, aš jau sakau, netoli tilto po žemę, vapšė. Ai va, matau, atrodo, dar vačiau šitą. Gal ir ne. Jo, va. Tu vienas taikosi lyst, na, aš. Kiek ar tai nebūtų aš. Kaip du šaunu per žolę, kad du tas bus. Ir vienu vėliau. Ble, dabar aš pyliuosi keliu. Aš jau ją pati nusileidu. Jau? Aha. Atpyliu apačiu. Kažkas tavo ID parašė, žmogelė. Uo, iškikino tą karočią, kuri mane buvo atsirėmė su savo. Kuri lyst bandė. Dabar jau kaip tik nusileidau žemyn, tu į pagrindinį šoką. Ar jis apie tą pirmą šasą plavo? O kurva, gėlė. Eik tu nafik, tu neprimeti, taip visi to lygiai judam gražiai. Tai dėkne juos pasipos. Iš kur mes važiuojam, iš Štutgarto, ne? Tu dar pliusiuką nedėsiu, kad įveikiu. Dar viską gali atsitikti, le. What? Kur čia, kaip čia galis atvažiavo čia? Iš to, kur road close atvažiavo.
pigda. Dabar stovi, nežino ką daryt. What the fuck? Iškikina. Aha, iškikina, jo, jo. What the fuck? Žinau, karočia, kaip. Teisai greitai išjungia žaidimą, įjungia įjungia iš per naujo ir su ghost modu pravai. Pagavai? Nes te blokuoji fūrą, te yra skirsi kelią pastatyti ir... Jo, žiūrėgiu taip pat. Minas. Na. Vienas keurum. What? What? Keurum pro visus kišovė. Šitas. Napisa visus priekį. Pisek, va, čia, varyti. Čia žinai kaip gali gražiai, karo čia dar atvažiuot. Nu. Aš čiauliu prieš eismą, bet atbuliniu visada važiuoji. Reikia varyti. Nekykim tai čia atmenai. Aš irgi ties pirmą šviesoforą. Pytaro, kėtas, galėjau reikiuoti. Atrodo, aš taip važinėdamas laikyką prasileisiu. Ką? Sakau, man atrodo, aš taip važinėdamas laikyką prasileisiu. Šadmino. Nu, ką tik vienas prasileido. Šalia mane stovėjo, blėt, irgi čiuvelis. Da, vienas, prieki mane suvažiavo. Prieki mane suvažiavo? Ką? Kaip ir aš gausiu kiką, blėt? Pizdė, prieki mane suvažiavo, kiką gavo už nieką. Eik tu, nahai. Keturias fūras na antrasios fūros to. Aš galvoju, gal čia prieš eismą gražiai šaut. Taigi žiūrėk, aš prieki tavęs. Prieki mane? Tačiau galia tavęs. Ai, nu, ir labas. Gaudi klagą. Kokią? Aaaa. Tu kaip nori, aš tiesiai šaunu. Nu, šauk. Tegu, čia lenda į pirmą juostą, pocha, aš stosiu antrą. Aš irgi antrą važiuot. Ar tu irgi lendi? Kurvas, važiuok. Blėt, lagina! Spoktų pravažiau.
Nu, tušti kurva važinėja, na, gaidžiu. Pizė, šitą miestą galia kaip gerą važiuot, kurva jau, čia lago. Aš tą patį sakau. O lagas nukrito. Opa! Blėdi. Ir pisau jau kažkas. Į kitą furikę taip gražiai. Čia čia rimti šešoforo laukia, gal dar debilai, vainir. Žiūrėk. Atsistoja į vietą, karoči. Karoči, išvažinėjai iš serviso, bet ir nuvertė fūrą vieną kustorį. XD, karoči. Užjaučiu čuvaką. Tiek važiavo, blėta, ne? Nu ir prie patį važiavimą, kur čia nuvertė. Prie pat, ne? Į ką dabar jam daryt? Pizė, nieko, kur čia, jeigu F7 center praras krovinį. Na, autosave nekraut. Nu. Tu tali jis keurum, girdi? Kaip keurum? Jis keuros turėtų būt. Nes dar neišvažiavęs, kur čia jisai. Niekuja, blėta. Tiesiog kaip įstovinti kurų. Ževiens atbalinį važiuoju kurų. Ai, ne. Ten blėdgi fūra gale. Bet šūdus čia vežam kažkokius įvekus, na, lavonų. Blėt, ką tas čia, blėt, išdarinėja kiaušinį. Na, kai šia važiavo, vapšia, tai jau gera man atsik. Nu, daug dėdėj vietas. Nu, blėt, dar biškį pavažiuoti į priekį, šaučiu pro visus, na. Lėtė važiavau, kurva. Vat, kurva, priekaba ne keura. Ką jau jobinai? Aaaa. Tri šimtai žmonių. Toks gyvenimas tenka.
Ką darom? Krovinį pristatom, matu. Tai žinau, po to. O po to bandyt nachui dingti iš čia. Ir kur varyt? Nachui? Aš šiek tiek žinau. Oh my god, pagaliau. Jau tikrai, kad oh my god, ne. Nu dar truputį, nu. Davai žalia, susidėk. O, kaip tik. Visio, na, ramybė. Nu, reikia pasirašyti, kad įvykdžiu. Ką tu triuchala? Lauk, kaip jį nepasirašė. A Miunichas toli? Kas? Miunichas? Miunichas. Tai Miunichas yra, jisai kažkur yra... Žinai, kažkur Vokietijos, man atrodo, viršų, jeigu nekreiptų. Miunichaną ieškau. Ai, ne, blamo. Už Stuttgartą dar. Matau. Tai kad čia nelabai skirius. Tai pro tą patį kelią važiuotume. Varom dar vieną ar ne? Nežinau, kiek nori. Kiek valom? Pusėde. Nu varom, per kokias 2 valandas atvėrė. O ką aš turiu prie tos vietos ir garažą? Nieko. Stuttgart? Frankfurtą. Kur sakiau? Manchimus. Miunchenas. Kliet, aš irgi neturiu. Aš tai Frankfurtė garažą turiu. Aš Stuttgartė. Bet jau čia Šniurnbergo greičiau gautus. Tai jo. A ir Bremeną nuvežęs tu? Bremen? Ne. Tai varam iš Bremeno. Iš Bremeno aš tada nepajėgo to krovinį įveikti. Aaa. Kai važiavom, nu da pisa mani. Tai va, galim iš Bremeno varyti. Čia jeigu nors. Nu gerai. Nes aš jau tam München. Tik jau Nürnberg. Bremenas, kur jis yra?
Mano, tai net modas, sako, kad tu maugai. Ai, tu turi šitą garažą, dvienas. Tu žaidimą streaminį ar darbą stalių? Darbą lūkį. Kas yra? Dabar geriau? Nes jeigu blogai girdžiuos, tai sakyk. Nuimam. Jo, jo, tuoj palauk. Kola, karoti. Nu ir gerai, kad geriau dabar. Ką geras čuvakas. Maugli. Veiklos čiate to sugalvojo, galėsi pakemblinti, jeigu nori. Aš važiuoju pasikrauti. Na, aš jau atvažiavau pasikrauti. Aaaa. O, čuvakas prieš eismą kaip šovė. Na ja, prieš miegą čia aišku normaliai viskas. Gal nori išbandyti gamblinimo sistemą naują mano? Stikis. Stikis, jie neturėjau pist. Pabiški, pabiški. Pabiški dirbam, pabiški mokomis. Pabiški žaidžiam. Ir gyvenam. Kas pas tave gero. Nuvarom. Girdi pėtskelį. Žiūrim, kas bus. Nu da. Lėt. Bara būdu kartu gražiai atgal.
tiesiog. Gerai, tegu stovi, tegu stovi, tegu stovi, nesitrauk, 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 užkišu jis. Tegu pats važiuoju atgal, na. Vis tiek kurvas sugebėjau užkyt. Nuvažiuojam. What? Tu manie važiuoji dar? Ne, tai tu manie važiuoji dabar. Nu, važiuojam. Važiuok. Na, važiuoj. Neišvažiuok iš mano ribos. Spaus, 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 spaus. Молодец, нахуй, turi žalot. Aš irgi 15%. Tu kurva, нахуй, esi. Aš irgi gavau. Kiek procentų gavai? 17.31. Aš 6.15.7. Unlike, unlike, unlike. Kada nors gyvenime, pasisek. Aplinkiu. Jo, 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 jo. Nu, drifto space ar ne? What? Kaip tu neapsivertei? Nes čia Karolis, na. Pieva. Kokį pieva? Kaip tu kurva neapsivertei? Reikia mokėti važiuot, na, neapsiveris. Kai tiek metų turėsi pisimą į bordiūrą, na, kur su mašina, tai tu žinosi į tu, na, kaip... Arba kaip antrą kartą į bordiūrą neapis. Jo, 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 su karaloku varom dėsimis. Cesaris. Kas? Nu atini nekal parazit. Aaaa, kiaušinis atė, nu. Kaip slyvas kombasą gerai veikia. Kiaušinis. Matai, kažkas internetas trukinėjai, net ten iki šalo įdomu tame. Slyvą užtrumpino. Užgesa, kurio pritrukam. Dizeliukas baigė. Jo, biški, čatą skaitau telefoną. Tai prikaunas, kai iš telefono neišlendė. Kiek eina į kalną? Ką? Ką? Nieko, na. Žinau, tai aš jau negirdėjau, kas sakė.
Kažko tu Petriukui nusikaltai, man atrodo. Sveikina, girdi. Visą čarą laimė. Oh yeah. Galva užsikirš. Dėkui man nekur sup. Nu, grinai, verslas nuo nulio. Čia žinai, papsvarsti garo, čia man atrodo prasmuž gali. Ai, ve, kurvai, atėjau. O, matėjau, pravalė filtrai, vėl veikia. Su benzu, žinai, karo čia prapylė. A ne, jis teli. Pas manęs filtrai viskas. Atrodo. Netrodo slyvada. A girdė. Kituose kanaluose buvai karočia šiukšlai pasirinko. Nu kaip, slyvas kompas gerai veikia. Slyvas kompas? Aha. Mane smagė. Hardas nesudegė dar. Kurva, užpisa nahui. Blet, nuo slyvas kompa, kurio čia originalau, žinai, to didžiųjų TV neina pajungti subą, kurio. Nebent turi dėti Androidą, na. Jau kada pas tai didysis teliks? Tai jis buvo pagal komplektaciją. Pardavau. Įsidėjau magiją. Taigi pisi tiesiogiai. Ir visio, easy, pajungi. Nors, nu, ta prasme, kaip ir kovo buvo, didysis TV, bet ta prasme, pardavau jį nakui, nes, nu, kokią tolkamą jį laikyti, jeigu aš subą nepajungti, va, ten klausyti, ten, na. Subą tu gali pajungti, tau reikia high-end'ą, nuo galinių kolonėlių. Įbėdėjau ten, nakui, o čia aš ten nieko nesipisau, nakui, pardavau tas navigaciją įdėjau magiją, nakui, da, geriau. Plešo palaiko, viską te kūro, viską pirkinėkis, vedžiukis. Tai ta kur vasara buvo, ne? Ką? Ta kur vasara buvo. Ta kur vasara, no, ta pati slyva. Tu ne vieną slyvą turėjai? Ne. Aš kalbu apie magiją, kad ta kur vasara buvo. Ne, tai ta pati, aš ten nieko nedariau. Tai aš tau tiesiog. Nahui tas TV, kiek taip buvo, nei YouTube, nieko, originalas. Tai kaip tu, karočiai, slyvą tą subą įsidėjai, jeigu ten gale pertvarai? Ar porankį didarės? Na, tai, ble, ten jokio pertvaras nėra. Tai tiesiog, ar sėdynių neina? Ne, neina. Sėdynės viskas. Ble, tai jau... Tau čia ne keulė, kurva. Ne, ein pertvarą, ble, nežinau, kad pusbrolius norėjo dėtis, nesidėjo. Nesakė, kad garso praleidžia, kad reikia pjautą pertvarą. Nei ten metalinė, ar kokį ten sakė. Ne, pas manęs, jokių nėra, nesam. Na, ta prasme, ten buvo tokia vidury skylė, kur ten, ta prasme, kur tą subą atidariau. Nu, ta prasme, ten žinai iš galo. Tai buvo tenai tipo, kad koža, nu, pavyzdžiui, bagažinė lenta, da kažką vežiu, slidės, tarkim. O, matėjai. Tai buvo toks maišas, žinai, jisai per saloną, nu, kad nenubraižiu, ten koža, žinai. Bagažinė, kai kažką vežiu, ilgės buvo, tai aš jį, na, kur gražiai išsijėmė, ten keturių varžtų įmatų. Ai, te buvo, biškiai, da ten kažkoks diržas, kažkoks... Atsakai, bus ragas, ane? Na, ar laužiam, ištraukiam, na, kur te kūro suskui šieną. Esu, ba, normalų dėrkų, kad 300 tik. Čia, žinok,
Tai štuka, kad buvo. Gali blogai baigtis galbūt tenai. Taigi, blėt, tu nebuvai pas manęs mašinį, taigi vežiau kur. Ne, ai, blėt. Nu, vežiau aš tai. Eik ten kilovatą, nėr, blėt. Ką? Ten pikas nebent kilovatas, blėt. Ne, ne, ten kilovatas, tik tie, kad jinai supranti dėžiai, reik didesnės eibiškį. Taip pat reikia sugalvot, kaip įsigrynint, ar ne, euros. Tuos pe slyvos gera garso izoliacija yra. Taip, tai anksčiau, kur ta bagažinė, tai nahui, tik šmirgelys kurva vibruodavo, dabar tik tais prasitempinai. Nu, ne prasitempinai. Šmirgelys. Jo, jo, tai eik tu nahui, žinok, tu kurva išvažiuodavau žinok. Numeriai, karočia. Ne, numeriai, visą bagažinį. Kitiem karočia, kur numeriai būn silpnai pritvirtinti, tie numeriai pradeda skambėti. Jo, jo, bet pas manęs visą bagažinį, nes tų slyvų yra, karočia, bagažinė tokia kaip skardinė, kurva, ten, ne. Labai plona, žinai, skardikė, kur. Dėl to įlinka, kurva, taip stipriai, kai te vos prilietus šiukšlinė, ta bagažinė. Tai te, kurva, su kulokų, pisus, nahu, išsitysinti, kurva. Bet, vat, visai išardyt reikia. Na, taip, iš kitos pisas, ne. Bet, nahu, netysimis naujo bagažinė, kaip susiek. Perodin, kad pirksi? Ne, nahu. Tiesinti ten, dažyt kurva tą patį per tą patį, na, kai dažyt nereikės, jeigu gražiai įsitiesinti. Na, vis tiek dažai pakritę jau dabar, vis tiek visą bagažinę dažyt reikia. Ai, pakritę? Jau iškritę, na, kai ten visas jau. Ai, tai bimusi. Pareina fūrai iš galo. Buvau, kad žinai, švelniau, tada jin gražiai atsitampytų. Tai jeigu būtų, jo, jeigu gražiai eitų, tai čia būčiau sutvarkęs viskas. Dėl to jį nekeičiu, nes aš duris keisiu du. Arba keturis. Žinau, ir dabar svarsto, ar bus degalinė kur nors. Kuris dėsiu emkinį, žinai, ir bagažinę, na, kai visą slyvą paskui nudažysiu, na. Ateisi, žinau, pateisi, padėsi pas pumtą, ne. Kuris kaip keturis, na, kai priekinis bumperis ir galinis, tai da bagažinė, tai kurva. Jau kokią tolką atskrai daži detalės, jeigu... Į degalinę stojom. Perdažiu. Nereiks tum, žinau. Pasisekė, galėsi eit mego drąsiai. Na jo, realiai. Nes labai daug detalių keisiu, kad mažiau keičiau, taip o. Vis tiek spalvos neužtaikysi. Tos pačios. Užtaikysi, nes kiekvieno spalvo turi savo kodą, žinai, bet... Ta prasme, vis tiek skirsis, ne, kur šviežiau nudažyta, kur ne. Kažkiek duos, žinai. Nu, tai sakau, nu, spalvos neužtaikysi, kad galėtum tą patį bedažį dažį. Žiūrėkit, po to Belarusą nereikia tavo atgal į Lietuvą parstu. Jo, neužtaikysi, bet jau. Į tą žiemą kurvą. Ten tą paturbintas jisai. Kurvą į porą šimtų kilometrų iš vystą greitai. Gerai, kai tas pačias, kur karaučia surudėja, žinai. Nes jinai buvo į šoną per priekinį buferį, žinai. Tai tos pačias duris lankstytas, žinai, bet per tas lankstytas vietą, žinai, rudyt pradėjus. Ir neapsimoka tvarkytas duris, kas, na, jau ten vieną žiemą dvi kurvai vėl tas pats, žinai. Jau geriau kitą nusipirkę, na, į duris, visiau. Tai dabar negražiai atrodo nusiplauniu, kurvo kablys sulindęs, kurvo į durį kitą. Gal neplaut, žinai, kad nesimatytų taip akivaizdžiai. A, girdė visą mašiną nuplauniu, durį kitą. Arba tą vietą. Sak, kai čia man įsipurvino, na, kai tą vyką. Ne, ir tas stipriai iš tikrųjų tik kabliuks matos, o taip tipiški linkia ten, kur tai nelabai matos. Tai pabandyk turbą, žinai, gal geriau bus. Žodžiu, biški kėbulą apleidu, taip po. Tu pamatytų mano guolę kėbulą, man atrodo, savo pradėtų mylėt. Kulokai jau galiu sukišti. Dar nepilnai, bet eina linktos pusės. Aina, na. Tu kaip nusipirkai, išsidaikiai tą teisę, kaip nusipirkai tą gugį, kai taip ja. Turi, ne? Jo, 3 metai šių jį turiu. Ir ne per mažai vietos? Jau per mažai, pradžiai buvo ne. Jau per mažai, dabar paaugau. Jo, saugau dabar. Kuojas prasitampė, jo pareina. O kis tik tada, žinai, kai žmona į vaikai atsirausi. Tai džiava išvės kurva vėjas per visur į saloną įsbrėdė. Tai pohai, na, lipnios jostos įsiklyvos tarpus į viskas. Kaip šiek žmonės karočia be langų važiuoja. Ne, aš makrofleksu uždirbu.
Ateis vaikai, pradursi su pirštu to tavo makrofleksai, viskas. A, tai lipnenkės tai nepradurs, ne? Lipni gal net taip jėkia, kresi, jeigu jis pavuoti, taikai. Užklijuot ir tada su markeriu užspalvinta, ne? Jeigu juots goli, žinai, tai karo čia nusipirki izoliacijas, šauni. Laidų izoliacijas. Tokio, žinai, blizgi viską, karo čia nieko daryt nereikia. Jeigu labai matyti, iš, iš karto, iš karto ir nupoliruota būna, ne? Nu. Ant viršaus karo čia gali pašpakliuot gražiai, da. Lygintų vis. Arba su epoksidiniais klėjais karo čia. Jie permatomi, yra užpaklius, jį nieko nereikės daryti, nei dažyti ten viršus nieko. Jei labai skirsis, tai visus mašinus izoliacijai. Nu, no, viskas. Matyti, kai mašina buvo lapeliais išklyjavę ten kažką. Nu tai va, blėt. Tai tau visi irgi šitaip gal padaryt, kad nesimatytų skilių. Aik tu to! Abik. Jėzus Marija. Kas buvo? Jau čia kur jau karoliuks buvo. Per atitvarą, karo čia vieną, į vieną pusę nuskrido, kitą į kitą. Ar važiuoji? Jo, varau kylų kalną dabar. Kuriam visi servė? Antram. Bet nesiūlo mes to jungti, žinok, tikrai nesiūlo. Kodė? Sakau, nu, aš sakau, prisijung, ketvirtas. Pamatysi pats. Ausis prasiplau. Aš Angliai, po. Na, kelis kartus mes pakartojau. Mes Briuselį beveik. Kiek pas tave žmonių ten, kuriais? Rada, dvinkis. Pas mus bus kokie 20 kartų daugiau. O tu nori pažiūrėt gal ar tavo kompas ilgai ištvė? Ble. Nenori? Pabandytum kiek ai... Tą stres testą, žinai, padarytum kompui. Malatės, tai kur tu esi, kad dar neparvažiuoji? Vagi, su kuo dabar? Ne, pas mane tik nenai. Nu tai... Kurv! Nu tai va ten karo čia tada 26 kartais daugiau. Kiek tu nakai, kiek ten? Ten apie 300 karo čia prie atidavimo. Na, tai gal nakai šitą. Pabandyk, na. Užsidegsi, eto justelį nepamirškė sintuvo pasistatyt pašonį. Iš karto gali žeduką ištraukti. Išsimas norėčiau, žinai, ua, kurva, dvi štotą skilį. Išti. Nu, tu parvažiuoji? Blė, ten 60 alkos, kurio tu niekam manęs nepasiveik. 80 tik tai važiuoju. O 60. O, jau dabar pradeda kilti. Viso, 90. Pada, jeigu iš biržos ėmė, ne, tai karo čia tau... Nebus ribotų. Gerai. Jo, tos 10 nuvežiu, dabar liko 5 damušt. Nu, tiesiog dar 4 lyka, vieną nuvežiu. Tai dar 4 lyka. Kurva, pasiimčiu iš mašinas gesintuvo, bet atsimenu, kad kurva, kaip paprikolinam, tai išleidom visą tą šūdą žmonių. Papildinam. Maros... Būtų lengviau nu... Ai, ble, čia už... Nu, eini į turgų nusipirkti. Ne, pirks aš nahku, tik vis pat. Turiu šį nahku, ką veik... Ką nevi kurva, išleisi kurva, at nieks nematom. Taip. Oh, su draugelis, kurio muzona, skaldo mergo, šok, nahui, piso, mes kurio ten fejerverkų įsitraukiu, bagažinės, šį vorą. Čia karalukai, jistelį savo sapnus pasakoja. Ne, bet tai buvo, išleidu visą, bet buvo nesamai. Per sapnų.
Kurva, kai žinai, duslerkiam prikišo ferverkų, karočią, ir varo, ne? Oh. Ar dar man atrodo diską kažkur turi išsisaugęs to žaidimo? Dar ant to kompo, pačio pirmo žiūrėjau. Nečipuoji dar savo žveriuką? Nečipuosi, aš iš vis niekados gyvenime. Nah. Nah, kurva, tu čipuot, nah. Jau geriau kurva variklį, 4 litrų kurva benzą įdėsiu, nah, kai tu turi 200 kW. Kurva, nečipuosi aš, blėt. Jau geriau 3-5 dizelį. 3-5 dizelį, ką tu čia šneki? 5-3-5. Batman. Ai, nėra ja. Dizelinių. Ne. Ten legenda, kada čia žaidimų legenda. Benzininių. Benzų yra, jo. Tai mačiau, vienas pardavinėja primes 5 štukas 2-3 metų pagal VIP kodą DPOM-kinis visą, žinai. Kelis kartus iš tai kitos kasyklos bauda važiavęs, Deimanto. Net ne audinis salon, žinai. Karočiai, norėja 5 štukas, karočiai. Kur atdavė? Bet ten 3 litrai 107 kW benzas. Šiaip gražiai iš išorės viską kurva normaliai atrodo, bet kurva tik tai tas galvoju, už ką čia tiek mokėti kurva, net ne audinis salonas. Na. Na. Ai girdžiu, žinai, kuo skiriasi ASC nuo DSC? Kas tas? Blet. Kai išjungi, pas tavi turbūt ASC karočia. Kai išjungi ratus ant nuvelti. Ai, susidims? Ką? Prasidims? Nu. ACC nuo kuo? DSC. Karočiams lyvo ein ACC, o ant trojkių DSC, blėt, ko skiriasi? Nu, nieko jie nesiskiria, jie tiesiog, račia, toks žymėjims ein viskas. Blėt, dabar nuo kitos pusės parvarom. Ne, jie skiriasi, aš ten skaičiau, bet nelabai ką supratau. Spūstas tos vėjų stabdyk. Tai kurva, ko gali skirtis kurva, a taip pat taip pabūdo? Jo, pamenu. Tai būtų daro, bet tipo ACC ir geriau, tik nežinai. ACC ir geriau, ne? Į DCC? Jo. Kaip pas mane, DCC ar ACC? Sakau, marots ant lyvų visoje ACC. Pas mane nesiskundžiu kurva, pas mane, pavyzdžiui, prisi gazą, ne, tarkim, žiemas, liudu karočia, net neleidžiu sūkius automatiškai keliu. Na tai taip, nu. Ir aplamai karočia, jeigu užmet, žinai, iškart kurva tas atsidims įsijungi, na, kai atrodo kurva, kad tiesin mašiną atsikė. Taip, žinai, kažkas tokio. Jo, dabar pačio lagas prasidės. Ten betinu, tai iš vis tą kurvą, karočią, turiu palankyti, žinai. Tai šimtai normaliai. Tipo, palauk, kaip ten, kurva, laikai, jeigu paspaudi, žinai, tai tau ant įsidimą neišjung, bet tu išjung su kibimo kontrolė, man atrodo. Ne, palauk, kurva, ne taip šneku. Žodžiu, kažką te, kurva, vieną sėkį, jeigu paspaudi, kažką atjung, paskui, jeigu palaikai, karočią, viską atjung. Tai labai įdomi. Naglai lindau, karočia. Aš jau prie nusileidimo? Aš tau iš paskos važiuoju. Jo, karočia, nepasiduokit jau išynis. Aš irgi bandau čia įlyst, bet karočia, nesutarė mes, kuris lenda. Dabar trysia važiuojam, karočia, per lagus, na. Jau žala pareina, jau su piso manį. Jo. Tai čia palauk, čia tik tai, ai jo, du žintai. Ten prie parkavimo apie 300, praeitą buvo 400. Ai, bibidiona. Ai. Vis tiek aš tai skanį užkišau, karočiai. Ai, nu. Varom, sakai? Bet tam atrodo atitvaras bus. Ką aš jau užkišiu tam gaidžiui, kurva, vis tiek. Ką tu čia tai silpnai, tu varyk rimtai vyriškai. Molinais, karočia. Važiuok, čia priešais mane. Priešais tave, palauk. Ne.
aišku, kiti. Ta prasme, tai 3 litrai nelabai dėtų, čia paėmų, žinai. Bet man asmeniškai, na, buvo nečiupiausiai. Ne. Atvažiuoji? Vos neužkibon žalė. Šiandien sugrinai prieš jis mane. Kai tas į priekį pavažiuos, aš jį palaikysiu tau už galą, kur čia tu įlysi. Ne. Davai ne. V raidę paspauskit, įjung blokiruoti. Įjung? Lys. Negaliugi, nevažiuoja. Blėt. Tik neatkabink. O. Lys. Taip. Kaip supratau, pas jis būnų kūtynėse. Jo, galime ir taip. Nu, o dabar aplinkui mus yra 240 žmonių. Ach, būro, tai kaip aš per Europą per pravažiuosiu, tai dybį, žinai, nes aš dabar... Rimvidai pats spręskis. Tik pro Briuselį nevažiuosiu. Pagal žmonių skaičių, pagal esamą vaizdą. Ai, dabar ten visi eventus atlikiniai. Aha. Kur, reik kompatus? Jau gali, karačia, užėlį varikliuką. Kur, reik kompatus įpirkti. Kuro, ką euro truko normaliai, buvo vis blogiausiai, bet tai kuro mano labai sena motininė, bet čia kuro kažką padarysi ir su vaizdo plokštį. O kokį vaizduškį dabar? Jau ką aš noriu, kuro aš jas... Integruota, karasi. Ne, aš bratkė seną kompą vaizduškį pasiėmiau, nes realiai jo geresnį buvo nei mano sesanoj. Tai įsidėjau bibį, žinau. Čia bibį, žinau, kuro, čia kokia čia nakai. Primeti, kiek mes žmonių aplinkėm. Jo. Bet dar priekį irgi nemažai lyko. Pohai. Naglai praeisim. Aš va čia, nuo čia parvažiuodams pirmą. Ten, kur iš anos pusės yra nusileidimas žemyn, ties tą vietą karočią gau. Žinai, kas man Anglijoje patinka uro labiausiai? A girdis, lysk į dešinę. O paskui tu. Mes nepralysim ten, karočiai, į dešinę, man atrodo. Ten paskui dvi juostos išėjo. Manu, nu, bando. Arba palauk, gal neskubėk dar pavaukti. Ne, karočiai, čia viena juosta, antroji nieko nebus. Aš jau matau priekį kažkodėl fūros subinė buvo ant kitos fūros. Tai rūrina. Rūrina, achujienai. Tu stovė karočia kairiau, aš stovėsiu dešiniau, kad ar prieš esmus nieks neižlys. Nu davai. Nes dabar turėklai prasidėt, karočiai stovim. Kairiau stok. Geriau tvarytum su Belarusą kelią, biškį prastumdytum čionai su peiliu. Didesnė nauda būtų. Hebra. Na. Pakibau, žinai kur... Eik tu, na. Žinai kur ir tie ženklai, karoči. Na, karočia, tie, tipo, kur rašo į kokį, nu, tipo, tas per visą ausą. Nu, vieną pusę, eini, karočia, ten, tipo, toks miestas, tai į kairę, ten toks miestas, tai ten to ženklą pakibau, kūruo. Kūruo dar sugebė? Blėt, važiuoju, žinai, naktį, kūruo. Pirisa, žinai, kai tau, kai sakiau, ugnėgesių, ten buvo,
Aš vadžiau kažkokį avarinį, žinai, padėtą kūrą, važiuoju toliau, žinai, įpys kūro žmogeliukį, buvo bet tik vienas žmogeliukis, taip visau kūro į pakilą į orą, ne? Lauku, varyk. Užsisuką, nako, prieko man to žengti. Kurva! Blėt, nahui, skrinčiotą nepadariau. Kūro užmiršau, kūro viskai. Kūro ieškau, nuktaukus, nahui. Į tą prasme užsikalbėjęs išmeta tą S7, žinai, tipo nusėmė. Paspaučiau taip, na, nors ieškau paskrinčiotą. Nu, tu kurva tokia, blėt, foto, eik to nahui būtų kurva, kai šašlyks kurva ant tiešmą pakabinau kurva, blėt. Ir čia galėjau kurva į... Kurva į... Na, nežinau, pamiršau dingą mintis. Kiek arlų kai krovinių nuvežęs tu? 500. Kur tu arlų kai randės apšė dabar? Už tavęs, blėt. Blėt, kad čia greit judam. Nu kažkaip jo. Kurva, su tuvam vieną tolam, kurva, žiūrėjau 500 pm, kurva, kažkas čia bus, blėt. Vėl kurva ant to pačio ženklą, ne? Kurva, kaip bradkis eikti, na, kaip pavarė, žinai, jisai su vairu žais, žinai. Ir karo čia, laužė tą žiedinę sangrįžą, žinai. Visai dviejų ratų pasakė, kas svarbiausia, nenugriuvo karočią, jį neapvirto, dviejų ratų lauž, pysi gražiai išvažiavo, karočią. Na, aš jūs geriau. Kurva, bet gerai atrodė. A, tu įventą įsivykdė šitą, ne? Da. Aš nebuvau, bet kurva, galvoju, nu, nakai, sako, lauk manęs, kurva, visi praleiš, kurva, aš ant dviejų ratų, sako, žiedinę sangrįžą pasimą. Įdomumas papys protą. O tu pys kersi, karočią, pradėk virsti ant šoną ir atsistok, na. Ai, tipo, salto padaryt. Skersa. Žinau, kad lagina. Man irgi lagina, aš nieko negaliu padaryt. Su rašnyku. Na. Iš pastumio, ne? Nu, tada pradėk virsti ir atsistok. Per didelį žmonių kiekį šiandien vietą. Ai. Gal nebandysiu tokių eksperimentų, kurio nenuveišiu, kurio kirtojau svito krovinį. Admino nėra, ha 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 ha. Aaaa, tai galiu. Blet, vidury adminas, nakai. Ai, no. O iš kur atskirto? Jau tikėjus geriausia. Raudonas nikas būna. Ir dažniausiai su policijos mašina važinėja. Tai jau šitą žinau, kad su mentų mašina, bet čia pats manęs tokia grafika, kurvo nesitikti, kad mentų mašina yra viena. Ir mes dar kraftų grafikas, kurvo geresnės, nei dabar žaidžiu su Europa. Kurvo, taip bruda lagina. Na, kurvo. Aš čia... Trauk kurvą, tas sūkana. Jau čia galvom kokių 5 FPS žaidžiu. Maišo čia man pakelyti. Kiek šiuo. Na, 200 šiam žmonių, zailės vieną vietą. Nu jūs 90 judo. Mes dabar geriausiu atveju 20 judo. Tai 10 judo. Dabar vapšė 0. Ai, kalbši. Bet taip, ta palapų prasme, iš ten jėmėte, ne? Ten to jėmėte. Jo, davim. Tik kamštai biški. Taip. Biški 200 šiam žmonių. Vis daug nemažai. Ta kurva, pas manęs kumstai įsprogtų kurva, kai jau kumpaklai. Likčiau be namų, be... Ai. Užuojau tą. Nu, žalia susidegiau, ko nieks nevažiuoju.
O, vienas prieš eismą. Ai, ne, aplenkė kažką. Tu gali, aš žinau, tu gali. Čia taip gražiai viskas kadrai saikšto, kad aš patyliu, ble. Jo. Tipo, lagin? Ne, ble, ne lagin. Tai kūro, kas darysitės, jeigu aš tą kūro, tai vapščio kūro po 5 minučių tik pradėčiau įdėti. Na tai jūsų kompai gerai jaučiu, vis tiek kurva. Kaip galim lagin... Aaaa, kurva, bordyrus, ble. Tai kaip jums gali laginti? Čia bordiūram, žinok, poh, čia atvažiuotum, tu į bordiūrą atsitrenktum, tu džiaugtumės, kad čia bordiūras buvo, na, nenusirdai kur nors, na. Patikėk, čia bordiūras mažiausia bėda, na. O tai žiūrėk. Varam tiesiai ir sukam dešinė. Blet, sukam, na. Kad ten matė irgi paskui stipustis būna. Dėba, jūs ant gerų kompų kiek lagina? Ne, ne lagina. Čia visiem lagina, kurva, čia 10 FPS visiem. Kurva... Nebent ten turbo kompai turėtų būti, ten kad nelagina. Tai vis tiek negauni tiek FPS. Jeigu visiems su 1.060 su izduškė 10 FPS. Su 6 GB, blėt, tai čia nėra ką kalbėti. Kurva, čia blet, reikėtų... aš važiuoju tiesiai. Aš jau čia irgi varys tiesiai, nes čia žiūriu. A, baisi lagami, nebaisi, jaučiu, kad nebaisi. Nebaisi, nebaisi, sakau 10 FPS. Tai kurva, aš blet, su, visada su nuliais FPS žaidžiu kurva. Nu lohas, ką jūs darote, Andrius? Žinai, aš karočiu, kai atvažiuoju į tą kamštį, žinai, tai pas mane... Čia gerai čipuoto kombo reikia. Pasitrauk, reik užlyst, bliotki! Nu jo, nori į priekį pavažiuot atbalinę pavarą. Ne, varau tiesi, aš nahu čia. A, dabar prasidės minus FPS. Kurva, mano vaizdo plokštė 100% dirb, o kurva, laikštė nahu 99. Da, nes ir kurva. Tai ką šauksiu, kurva, sakysiu, net nu čia ten aš kiberą. O, karačiai. Išvažiuoju, karačiai, kitą miesto galą, viskas, lagas dingsta. Tai kiek te žaidėjai buvo, kai tautų tu sintėjai tą foto, kurva, kiek te iš visų pusės? Tai te 260 ir yra. Ne, tada buvo, palauk, vakar buvo daugiau, vakar netoli 3 buvo. 3, jo, 3 su viršu, man atrodo, buvo. Aja, kurva. Ten būtų mano koms tikrai kurvas. Stovai išlėpės, kurva. Arba kažkas būtų užlinkę, jaučiu, kad prosto. Aiz du iškia pohvi, jinai pripratas kurva. Tau, tai nieko nenoriu sakyt, bet aš atvažiuos maruots greičiau negu. Čia ko tu ten stovi? Aš nieko nenoriu sakyt, bet jaučiu mano kompiuteriui paskutinėjo dieną šis. Padla priekia, fk stov nahui. Okay. Eik tu. Bet kiaušis, karočiau, užlindai pirmas. O taip, lakšau. Kaušis turi būti kurva, kad, blėt, lauštum kaip su lengvoje mašiną. Kurva su lengvoje mašiną, tik neprasisuktum kurva, kaip tas užsisuka pusukį. Pirnai prie pat suko kurva fūra, vos fūra dar kai jie. Kurva. Pizė, nunešė, na. A, ten įmanoma jums fūra, ta prasme, sveiką grovinį vežti jau čia nenokai. Ne. Jaučiu mano koms būtų irgi.
neįmano būti pravažiuoti. Valio, galim laistyt, karočiui. Čia kurva, 8 žaidėjo man lagint kurva tokį bybišiną. Baisiau nei kurva kamštį. Bet čia truputį daugiau. 40 kartų daugiau, bet čia kasgi cent. Eik tu triokalą, neįsisuksiu, kurva. Sakai? Nemokšana. Pisa, kurva, susiskersavo agri... Neustok, blėt, nematau, kur stumt. Na, jau atvežiu? Jo. Jo. O, kurva, čia taip įgrūsiu. Oju, byt, oju, opti, oju. Jo, kurva, kurva, ar klidai? Štau, sakiau, blėt, neįsuksiu, na. Tu į save pasižiūrėk jau šiandien. Nematau savęs net vapšė, nesigaudau aš čia. Trysia karočia stumėm į tą pačią vietą, blėt, net nesigaudau, na, kur aš čia aš randu. Ech, jebrau, gai man išvažiuoti iš tos arklidės. Karių ganyklą lūdėjau. Šokant karvės ir iš josi. Tu geriau pasakyk, kaip man krovinį pristatyti, jeigu aš net nematau, kur jis yra. Kaip suprasti, kurva, nu kada čia autostrado vidurį kamščių? Jau, čia tu patekai ant Briuselio. 25 žaidėjai, 26, kyla, kurva. Briuselis, vyruoti, Briuselis. Ne, kurva, važiuoti pradėjau. Čia 3 mūsų no. mašinas yra, bet jau čia kažkur aplink yra tam tie žaidėjai. Reikia muilą gerą, kad da, geriau lystų. Nes kuria vieta randės. Kurva, toj pasakysiu. Ties kalė. Kalė. Ties kalė? Jo. Duom šeši žaidėjai kūdžių. Arba man grūdžių. Kada padarom? Haha, per magamą. Dabar jau užteks, ne. Arba man grūdžių, arba tie duom šeši žaidėjai į karačio oro skraidą. Dabar jau tau tvi užteks, ne. Dabar iš kur atvežėm? Bremeno. Kiek atvežęs? Kiek atvežęs, sakyk, blėt, kurva tu? Nu, kurva, nešnekėsi, ne? Tu čia suvažiavimas. 5. Na, na, 5. Toks jausmas, kad aš jau viens kalbu su savimi. Taip ir yra. Ne, nežinėkis. Kurva, kiek furų padavė, ble. Tu iš jų, kurva. Va tai va tosai, kur buvo prie įvažiavimą, tas purpulinis. Kur spalvot buvo tas mėlynas. Na, na. Tai karo, čia mesgi važiavom kartu su juo. Ai, kaip rimtai? Nu. Kurva lagin, blėt, kurva laikyk pumpą. Tai ką, aš neįsivaizduoju, kas tau būtų, jeigu tu atvažiuotum čia naik, kur mes esam dabar. Sakau, pumpus išpumpus. Užsidegtas. Aš bandau kažkokiais magiškais būdais iki Serizo nuvažiuot. Šaly gatveis. Tai tu kurva nu ten? Stabdi kurva gandriu, blėt, neblūdiki. Kurva jibat, blėt, stabdi kurva sakyti. Tik tu nach, vieną furą, pipišina, furą, vos neįpisina. Paukas atsakinga. Bet šitą įventą kažkokį gaidišką padarė, bet viską į vienus miestus. Nu jis ant single player'e pritaikė tą protingolį. Tai kokią, kokią bybę daryt single player'e eventą? Nes multiplayeris nėra oficialus, blėt. Ne, tu kurva svaigti, blėt, galvai sutrin. Oficialiai. Jeigu oficialiai nebūtų, tai blėt, čia atnaujimų nedarytų. Tu kurva. Taigi, blėt, aš žinai bent kas multiplayeris, kur? Ne, blėt, nežinau.
Na ir kas? Kas? Na ir kas kūrė? Kas kūrė? Jo. Nu, tautybė. Tautybė. Ką, aš žinau, kas kūrė, bet aš nesitomėjau būrų, o to visko apie kūrimą. Gyvepė. Na, vado bitis. Jeigu čia kiekvienas... Karaluką į Olyną. Dabar galvo. Tu pačio daina į Kazankiai? Ką tokiai? Kazankiai? Kuris čia per daiktas, ta Kazankiai? Kurva! Kazankiai, tu esi nežinai, kurva. Ai, ne, ne, čia ant streamo pas man. Nori duosi dar pabandyti. Ne, nenori, na. O į bat kur. Pizė. Kaip aš 40 turi. Sok su kradar, su kino plus. Pasakyti karuotę, ar tu man išleisi? Aš dar iš to naro, kurą man užužiūrėt. Kiek ilgai paisti, kai... Kodė nėra? Palau. Ką jis triohalą nemauk apskaičiuot? To, blė. Šlūdinai botą, numirė. Pizė, ne, nenumirė, jis man nereaguoja, žiūrėk. Ką jūs te žaidžiate, toks jausmas neurotru? Ne, taigi pas mane ant streamą žaidžia gambulą. Pizė, žiūrėk, nereaguoja. Taigi laimėjai. Kurva, dabar kažkas bus, o kurva, ir kilgatas. Kur ilgas šiasas? O kurva, degans. O kurva, medis. O kurva, skurvus. Tik išvažiau iš narmo kurva. Tiksliau nutempis kurva, įpisau narmo į degraną. Blėt! Nu, Olin, ir tu davai varyk. Vyriškai. Kūroje kūrų, be. Atsargi kūrva, kad druk, be. Lūdį, na. Taip kūro, kad nesu vairu, žaidžiu kūro, pasukčiu nach, atlikiu nach, dviejų ratų pišiu. What? 80 eurų? Jūs rimtai? Rip. Da, da, da. Ахуй тебе. Мари королок, я дося, что тут коинс. Emk. Aaa, jau kurva, kažkur važiuoju, kad čia visi kurva tas mašinytas veš.
Nu, o, matėjai, sakai ne. Paėjo varkė. Kurva, nelaginį, blėt. Man jau užpis kurva, kai, už, kai daugiau žaidėjų kurva, kol užkrauna, užstringa vapščiai. Nah, tu man duodi. Kad prapistum. Nu ir stebėk. Nu, nu. Blėt, jis ignoruoja mani. Supratau. O. Tipo, jūs iš šaibų tikrų žaidžiat? Jo. Rimtai? Aišku, kad ne, ble. Bla, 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 bla. Nu kaip, davai. Nu, man apie triukas geras jisai. Kala šaibas kaip priklauso. Nu, davai, pabaigai. Olina, ne. Ne vieną. Tu tik kad aš gausiu 20 mlet iš 5 minučių. O. Einam nach. Visą užtenka. Tai iš ko jūs salošiat kurvą? Iš point. Čia kurva tikrų, netikrų, blėt, iš kurių... Netikrų. Gerai, fuck the shit, nah. I'm out, nah. Davai. Da, davai. Ai, čia kurva, nesupratau, ką anksčiai pasakė. Ne, botas nepisa. Čia pasakė, smink, nah, kurva, nah. A ne tautvė. Tautvė, tu draugę turi? Gal. Tai gauni merg. Ką? Davai varyk ir tu 40. Davai varyk ir tu 40 statyti. Kas 40? Ne, tau čia sakiau. Kur tas kas toks? Laiks. Edgaras apaukstė. Ką aš žinau. Kurai, žinau, patikam. Ne, ką jau kūro, aš nepydas.